Labą dieną, aš dėl praktikos. Tikiuosi tinkamas laikas pasikalbėti. Kokios praktikos nieko nežinau. Aš dėl marketingo. Kalbėjome su Laime, su pakviesta pokalbiai, bet direktorės nėra. Na, regis turės būti pokalbis. Užeik, pasakok. Tai aš esu Aistė, esu 4 kurso studentė. Žurnalistikos? Kūrybinių industrijų. Tai kokios praktikos tau čia reikia? Mes ne reklamos agentūra, mes klasikinis žurnalas moterims. Tai dėl to aš čia ir esu, atliksiu praktiką ir suskaitmeninsiu žurnalą, bei apsiimsiu rinkodarą, kaip sakoma, apsiimsiu reklama. Mes neskaitmenizuosime žurnalo. Mūsų vertybė yra apčiuopiamumas. Tai yra tas jausmas, kai sekmadienį prie kavos tu vartai savo mėgstamiausią žurnalą ir leidai sau būti verta viso pasaulio laiko. Tikriausiai vyksta nesusikalbėjimas, nes direktorė sakė atvirkščiai ir kai susisiekiau labai apsidžiaugė. Tai kaip tik tai, ko mums dabar labiausiai reikia, nes skaitytojų labai sumažėjo. Laimė tau taip sakė. Nuostabu. Tu ką tik padarei labai blogą, o ne juokingą dalyką. Nori pasakyti, kad tiesiog nepagalvojai? Aš augindama tave atidaviau visą save ir tu žinai, kad man sunku, kai tu pasirinki taip elgtis. Aš ne tai, kad pykstu. Aš nusivylusi ir man baisu. Baisu, kad jeigu nepamokysiu tavęs dabar atsakomybės, tu nieko neišmoksi ir tapsi labai blogas žmogus. Vakar turėjau tokią klientę iš televizijos, visko nepatenkinta, maistu, aptarnavimo ir net darbuotojo aprangomis. Paliko tokį prastą revyvą Google. Aš negaliu. Tu diri, kas ateis visiems šakės. Kentėsime visi, aš to daugiau nebepakelsiu. Lida, ką tokį? Revyva? Naujas bairis restikė? Aš nespėju su tom visom naujovėm apsiprast. Vau, anglų kalbas gyva? Ne bum bum? Nu bum bum, bet kartais atrodo, kad tu sukuri žodžių iš emocijos. Net iš konteksto sunku suprast. Atrodo, kad Aliją žaidžiam, gal gali paspelint. Kas yra? Spelint? Ką dar sugalvosi? Aišku, spelinimo nebus, nes bum bum bus. Revivas yra revivas. Kaip aš tau paaiškinsiu? Komentaras lietuviškai. Tai kaip čia patekai? Julija, prašau, eikime su manimi. Dabar, kol nevėlu viską mesti. Pažiūrėk, kaip čia gražu, kokie visi pasitempę. Ar kada pagalvoji, kad aš būsiu šio pasaulio dalis? Nejaugi tai tavo laimė, tu atrodo išties kitaip. Tai šansas, supranti, ne kiekvieną dieną tampi pačią įtakingiausią vyrą moterimi. Aš tokia? Tu nesi laiminga. Nemeluok man, juk aš matau. Maldauju, važiuokime greičiau iš šių prakeiktų namų.